laisvės liepsna neturėtų užgesti. Nėra pasaulyje tautos, kuri visam laikui galėtų įplaukti į saugų ramų laisvės užutėkį. Laisvė yra tai, ką reikia ginti kiekvieną dieną. Tai, kas vyksta šiandien Rytų Europoje, yra reakcija į dalykus, kuriuos mes savo kailiu patyrėme, gyvendami sovietmečiu. Tai yra reakcija pirmiausiai į valdančiojo elito užmojį, niveliuoti, sumaišyti, galiausiai ištirpdyti tautas. Būtent todėl šitas pakilimas yra nesustabdomas. Ir mes jam privalome ruoštis. Jeigu nenorime būti užklupti staigių pokyčių netikėtai. Nereikia būti išvalgiam, norint suprasti, kad vokiečiai, britai, prancūzai, didžiulės šalys ir tautos, jie išsigelbės. Mūsų padėtis, nereikia įrodinėti, yra visiškai kita. Arba mes pasiruošime, arba ne. Ir todėl šiandien Lietuvoje iš tikrųjų reikia rimtų permainų. Laiko nebėra. Pakanka lieti pasipiktinimą interneto komentaruose. Pakanka, tai yra svarbu, prasminga ir labai malonu, kaip šiandien. Sėdėti salėse ir švęsti jubiliejus. Tiesiog dabar jau atėjo metas, kaip tada, kaip sąjūdį, reikia išeiti ir pasakyti, mes piliečiai, mes tauta. Ir galų gale Lietuva, už kurią buvo sudėtos tokios saugos, ne jūsų nuosavybė. Yra tautos nuosavybė ir netrukdykite mums ją išgelbėti, taip kaip mes kartą išgelbėjome prieš 30 metų.